Labą dieną, aš esu Augustas Serapinas, menininkas, gyvenu Vilniuje. Jį galima įvairiai sieti. Visų pirma, sodai, jie tokie atkeliauja būtent šitie sodai iš sovietmečio, iš sovietinių laikų ir kaip ir šitos gal mokymų sistema, kurioje aš mokysies, tai yra tokia kaip akademizmas, kuris yra paremtas visokių biustų, graikų, romėnų piešimų ir atkartojimų ir lipdymų. Ir man ta sąsaja pasirodė šiaip įdomi, jinai tokia netiesioginė, jinai labai yra per aplinkui, bet kartu jie atspindi tam tikrą laikmetį mūsų, kurį mes išgyvename. Mano studija yra lauke faktiškai. Aš tiesiog turiu šiltnamį tokį didelį, kuriame dirbu. Tai man tas lauko toks kaip kūrybos lauke, ta tokia situacija jinai nėra svetima ir aš dažnai tiesiog turiu prie to taikytis. Ten yra lietus, tu kažką vieną turi daryti, yra sniegas, kažko negali daryti. Tu turi iš anksto viską planuotis ir savo tos projektus į tai atsižvelgti, ta prasme, kad jau žiemą negali kažko daryti. Ir tas iš dalies turi savo žavesį, taip pasakysiu gal. Tai čia toks yra, iš tikrųjų, kaip aš jau minėjau prieš tai, kad tas toks sovietinis akademizmas mene, jis toks atsiradęs yra iš tam tikro gal netgi poreikio, nes reikėdavo atkartoti labai tiksliai, ten, nežinau, Leniną, Staliną, jeigu ten neatkartosi tiksliai, tai, nebus gerai tau tikriausiai, jeigu nulipdysi kreivai ten. Ir aišku, tai, tokia rimta mokykla, su rimtų tokių, tai buvo, kaip sakyti, visa ta sistema išdirbta. Ir jinai yra labai, daug, kaip sakyti, pastatyta ant tokio kaip kartojimo. Tu realiai mokaisi atkartodamas, visada atkartodamas. Ir aš irgi esu tą išbandęs savo gyvenime. Ir šituo darbu aš tiesiog tai kaip ir palyginu tai tokiai veiklai sporto salėj. Kai tu irgi daug ką turi atkartoti. Tu pasiemi kažkokį hantelį ir tiesiog tu atkartoji tam tikras serijas. Ir su tuo įdirbiu po kažkiek laiko tu gali kažkokį rezultatą pasiekti. Aš visų pirma nesu toks geras kaip ir sodininkas, kad taip palyginti tikriausiai, bet kažkuom panašus tikriausiai. Kaip sakyti, mes visi kažkuom panašus, taip, ta prasme, visi kažkokias veiklas darom ir kažką mes atkartojam. Bet taip aš nedrįsčiau pasakyti, kad jeigu taip abstrakčiai apmąstant, kad menininkas ir sodininkas, kad mes labai kažkiek gretimi. Čia labai priklauso nuo menininko kaip jo praktikos, ar jos praktikos, ir nuo sodininko kaip sodininko irgi, būtent konkrečiai. Kaip viskas būtų užžėlę, viskas, panašiai tikriausiai ir tada tvarkingai nukirpta kaip nors, ir tada taip fainai atrodo. Viskas, ko prižiūrėti per daug nereikia, taip ir augtų tikriausiai pradžioj. Bet aš ką norėjau dar pasakyti prieš tai, ką aš sakiau, tai aišku, čia yra humoras to akademiniu. Ne tai, kad aš juokiuosi iš to, bet aš, kaip pašiep. Ir tai autoironija, nes aš pats esu perėjęs tą mokyklą ir pats sportuoju, ta prasme, irgi ir yra, aišku, kitas toks santykis su to, kad yra tas kultas, kūno kultas ir graikai turėjo, tai irgi iš to, tai iš tikrųjų ateina. Ir tai yra toks sugretinimas su dabartim. Tai aš apie tai galiu atsakyti, kas sodininkas ir menininkas nelabai.